Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki. Ačiū, kad remiat. Kaip jautiesi? Viskas gerai? Ai. Koronos nėra. Koronos, ne, tos nėra, ačiū Dievui, bet nežinau, kas yra geriau ar korona, ar kaip para persisuka. To para persisuko nuo pat Trumpo nerinkimų. Ne, žinok, čia man kiekvienas, kai ateina ruduo, čia, kai aš buvau savo laiku negi viešai paskelbęs, kad jeigu Skvernelis atšauks vasaros ir žiemos laiko kaitėliojimą, tai aš už jį balsuosiu. Jisai neatšaukė rūpužę, negavo mano balso. Nes man yra peilis, kai pakeičia laiką. Ne, bet už tad balsavai už Radžvilą, sveikinu tave. Nu, tai aš pas save tu su to sveikinu. Pagaliau išsivadavau nuo priklausomybės nuo belenkurios stambios politinės jėgos Lietuvoje. O, kaip to gerai. Gerai, temas matot ir pirmoji tema? Ai, Karabachas, žinoma, Karabachas. Bet atrodo, jau turėjom baigti. Ten jau kaip ir baigėsi. Aš manau, kad čia dar daugelis rimtų analitikų nagrinės Karabacho karą. Nes Karabachas yra daugiau negu vienkį Karabachas. Tai būtent. Žinai, ne, bet pirmiausia, padarinkime dvi dalis. Tai yra politinė dalį ir karinė dalį. Be. Dėl politinės dalies, tarp to buvo labai daug prašymų ir tiek iš mūsų patronų prie ankstesnio to įrašo, kur buvo, tiek Facebook'e ėjo. Paaiškinti, tai vis tik tai Rusija laimėjo ar Rusija pralaimėjo. Jo, labai skirti. Ir ar čia nebuvo toksai Putino tokia megachadovačka, kaip jie vadina šachmatinę terminą, kad vat mes leisim Azerbaidžianui sumušti armenus tam, kad nubausti tą piktąjį premjerą Pašinjaną, kuris yra ne toksai promasvietiškas, bet toksai provakarietiškas. Netgi ten mokėsi kažkur tai vakaruos ir panašiai. Ir čia maždaug vat, taip, gudri Maskva Azerbaidžiano rankomis paėmė ir bando nuversti Armenijos antimaskvietišką valdžią. Na, nebūtų galima juoktis, bet yra pakankamai rimtų žmonių, bent jau tų, kurie pas mus turėtų būti rimti, tarkim, koksai Nerijus Maliukevičius, Rusijos propagandos ekspertas iš TSMPI, ten dar ten, arba toksai Andrius Romanovskis, pramoninko Pramoninkų konfederacijos prezidentas, ar verslo darbdavių konfederacijos prezidentas. Žymusis lobistas. Taip, žymusis lobistas. Dar ten keletas, kurie visiškai rimtai sako, čia maždaug Putinas turėjo vieną bazę, Pietų Kaukazą dabar turės dvi bazės. Ir maždaug čia eilinė Putino pergalė. Gerai, dabar žiūrėkim paprastą dalyką. Įsivaizduokim, kad Putinas iš tikrųjų turėjo tikslą nubausti blogąją Armeniją už tai, kad jinai nuvertė keurai korumpuotą Karabacho klaną, kuris buvo totaliai prorusiškas, ir vietoj jo jis rinko tokį provakarietišką Pašinjaną. Ir tokiu būdu, kad būtent leisdamas Azerbaidžiano rankomis juos sumušti mūšio lauke. Viskas labai gražu, bet jeigu iš tikrųjų Putinas turėjo tokią įminti, tai jisai vis tiek negalėjo, sakim taip, jisai bausdamas Pašinjaną, jis negalėjo leisti savo nubausti visos Armenijos. Nes šiandieną, jau šiandieną, Armenijui Putinas darosi keiksmažodžių. Taip, nes Rusija... Nes išdavė. Taip, jisai išdavė. Tuo labiau, kad pažadai tai buvo patys tiesmukiškiausi, kad jeigu Azerbaidžianas pradės Karabacho susigražinimą ginklų, kad Rusijos bazė, kur yra ten Gyumri miestelėje šalia Jerevano Armenijos sostinės, kad Rusija įsikiš, šitą dalyką yra asmeniškai garantavęs prieš keletą metų tos Rusijos bazės vadas. Buvo jo interviu. Ja, skaičiau, jo, aš gaidėjau šitą intervą, šitą irgi dabar dedam, pakartojam. Tai yra, armėnai buvo patikinti, ir ne tik, kad iš kažkur viršų, bet va, to, kuris konkrečiai turi kariauti, kad jeigu ką, tai mes kariausim kartu su jumis. Ką vieton to gavo? Faka. Nes jeigu iš tikrųjų būtų buvęs toks gudrus planas Putino, tai jį būtų reikėjo pradėti gyvendinti maždaug spalio 18, 19, 20 dieną, kada Azerbaidžianas pralaužė pietinį frontą ir išėjo į tą operatyvinę erdvę. Tai yra to, būtent... Lačino. Ne dar link Lačino, kada jisai būtent... Nes Azerbaidžianas kaip darė? Čia tarp kitko... Gerai. Gerai, nepabėgam. Vienu žodžiu, Putinas būtų galėjęs pasiekti šitą planą, tipo nubauskim Pašinjaną, bet išlikim armėnų draugais būtent tada, kada buvo pralaužtas frontas, ir tada jis būtų pasakęs, žiūrėkit, broliai armėnai, šitas jūsų Pašinjanas,
nemoka kariaut, susipyko su mumis, bet mes vis tiek ateisim jums į pagalbą, tik tai iš tą durnių numeskit. Ir mes tada pajungiam visą savo karinę jėgą, net pajungti nebūtų reikėję, būtų, žinai, vis tik tai Rusijos karinė galia yra nesulyginama su Azerbaidžianu. Ir vien viešo pagrasinimo, kad mes dabar įjungsim Rusijos karinės pajėgas, tikrai būtų, na, gal ne 100% pakakę, bet tikrai būtų pridės dėlės poveikis, kad azeriai būtų stipriai sulėtinę savo polimą. O galbūt netgi sustoja kažkur tai, kai būtų, jie būtų galbūt praėję pasienio, tai yra išlaisvinę savo sieną su Iranu. Bet nebūtų sukę į viršų link Lačino, Stepanakerto ir Šušos. Bet čia tikrai Rusija būtų turėjusi tiek smarvės, kad, tai turite omenyje jos įklimpimo į Donbasą, Siriją ypatingai. Klausyk, o šiem nebūtų reikėjo daug dalyko daryti, jiems būtų užtekę paleisti keletą salvių sparnuotųjų raketų. Tai ar norėjau sakyti. Iš tos pačios Kaspijos jūros flotilės raketinių laivų. Kurie būtent pirmiausia ten ir buvo stacionuoti, būtent su kalibrais, nes juk šiek kiek ir buvo ta kalibrizacijos esmė ir pačių to kalibrų sukūrimo, kad jie paėmė, turėdami draudimą iš tuo metu dar galiojusių sutarties su Amerika dėl trumpos vidutinės nuotolio ginkluotės apribojimų, kad negalima dislokuoti sausumoje sparnuotųjų raketų, jie juos sudėjo ant mažos vandentalpos laivų, tuos laivus paleido į Kaspiją jūrą. Ir kad, tai labai sėkminga platforma, turint omenyje Siriją. Taip, ir iš kur jie siekia ne tik Iraną, Turkiją, bet ir artimuosius rytus. Ir jie padarė, nu tai fantastinį dalyką. Tai vat, jie būtų galėję puikiausiai panaudoti šitą dalyką prieš Azerbaidžianą. O Azerbaidžianų apsigintų buvo labai sunku, net su Turkijos pagalba. Bet Rusai nieko nepadarė. Vienintelis dalykas, ką Rusai padarė, aš labai gerai atsimenu, kaip vat kažkur tai būtent, kad jau apie 20-21 dieną tapo aišku, kad azerai pralaužė frontą ir pradeda masinti būtent tą klasikinį polimą, žinai, kada išeina į tuščią vietą smūgis. Ir kad jie jau suks į šiaurę link Lačino, visi pradėjo laukti, kad vat, kadangi ten viskas bus arti sienos su Armenija, o ten Rusai stovi, tai Armenai pasislėpė Rusams už nugarų, šaudys į Jezerius ir sustabdys polimą. Nieko neįvyko. Vienintelis dalykas, ką padarė Rusai, tai ten pastatė keletą palapinių su savo pasieniečiais, kurie iškėlė Rusijos vėliavos. Nu ir ką, azeriai priejo maždaug kitos vietos, pasuko šiek tiek... Ryčiau? Į šiaurės rytus, ne, jie ėjo į šiaurę, pasuko truputėlį rink rytų ir jie nepraėjo, kai sakau, po tais vamžiais. Ir viskas. Rusija pirštų nepajudino. Tai sakyti, kad čia buvo gudrima ta Gachadovočka, kad nuausi pašinienam, tai jau tokiu atveju Putinas pats save nubaudė. Nes sakau, dabar... Pergudravo pats save. Nu, tai... Čia nebuvo gudravimo, čia paprasčiausias bejėgiškumas, supranti? Čia iš tikrųjų tas dalykas, kad Putinas gali pūstis ir vaizduoti didelį realį, tik tai prieš vakarų Europą, kuri jo bijo a priori, iš vienos pusės, iš kitos pusės mato jame, Rusijoje mato savo sąjungininką ir absoliučiai nieko nedaro, kad apsunkinti savo sąjungininkui veiksmus tame, ką savo laiku prezidentas Medvedevas po karo su Gruzija pavadino privilegijuotų Rusijos interesų zoną. Okay. Ne šiaip interesų, bet privilegijuotų interesų. Ta prasme, vat, Kaukazas čia yra totaliai mūsų ir atšokit visi velniop. Nes juk iš esmės visas tas karas su Gruzija tai kilo todėl, kad British Petroleum kartu su Azerbaidžianu, Gruzija ir Turkija pastatė naftotiekį Baku Tbilisis Šeikanas, tai yra iš Kaspijos jūros naftos verslovių į Turkijos uostus, ir apėjo Rusijos tranzitinius vamzdynus. Iš esmės, tai buvo būtent, už tai buvo baudžiama Gruzija, o ne užtiekus tenai Tbilisio demokratizaciją, Sakašvilio reformas ir kitus dalykus. Šia pretekstas. Rusija visą laiką kariavo ir kariavo dėl savo naftos ir dujų interesų. Tą reikia suprasti. Ten tos demokratijos jai vienodai šviečia. Tai štai, dabar ar Rusija įgyjo antrą karinę bazę, ar neįgyjo? Pirmiausia, karinę bazę jie turi Gyumri, tai yra Armenijoje.
Tai yra visavertė bazė, kuri ten iš esmės stovi pagal pajėgumą mechanizuotą diviziją. Jie turi tankų pulką, dabar tiesa perdarytas į brigadą, bet nu, faktiškai pulko dydis pagal tankų skaičių. Jie turi dvi brigadas mechanizuotų šaulių, jie turi sraigtasparnio aviaciją, jie turi kovinę aviaciją. Nu, tai yra tokia būtent nedidelė armija, galim pavadinti. Taip, pagal vietinius pajėgumus, tai tikra. Karabache jie turės 2000 lengvųjų pėstininkų. Aišku, jie, jeigu kas gali gauti priedangą iš tos pačios Gumri bazės, bet vis tiek tai yra 2000 lengvųjų pėstininkų, kurie bus išdėstyti per perimetrą visą, kur vyko mūšiai. Blokpostuose tenai prižiūrėti. Lengvųjų pėstininkų dėl to, kad čia yra peacekeeping force. Taip, taip. Jie turi tą specialią brigadą, 15-oje ten kažkur tai beros motorizuotų šaulių brigada, kur yra parengta būtent kaip taikos palaikymo pajėgos. Jie yra apmokyti blokpostų sudarymo, bendravimo su vietinės gyventojais. Karinės normalios jėgos jie nepristavlėti savo. Atsižvelgiant į tai, kad pavyzdžiui... Skirius tiek, kiek jie turi automatų. Nu, jie turi automatus, kulkosvaidžius, yra BTR-ai, dar lyg tai lengvųjų minosvaidžių kažkiek tai turės. Nu, pagal tai, kai rimto šarvoje neturi. Ne. Na, ne. Ten rimtą šarvą jį galėtų tik tai bandyti vesti per Lačino koridorių, kuris yra kiaurai peršaudomas. Ir turint galvoj, kad Azerbaidžiano armija liko savo pozicijose, o čia iš karto dalykas, kas skrito jokis, kai skaičiau tą susitarimą, kad niekur nėra parašyta, kad Azerbaidžiano pajėgos turi atitraukti savo sunkiai ginkluotę.